Gerą vakarą. Kviečiu žiūrėti Marijampolės televizijos lapkričio 3-osios informacinę laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Mokolų sodų bendrijoje išasfaltuota gyventojų ilgai laukta Šakališkių gatvė. Nesiliaujančios kilti degalų kainos neramina ir degalinių atstovus ir vairuotojus. Pandemija Mantingos siekio plėstis ir investuoti nestabdo. Sunkvežimio nulaužtas elektros stulpas suknežino automobilį, laimei žmonės nenukentėjo. Šventinį savaitgalį naujų koronaviruso atvejų skaičius apskrityje perkopė 600, o ligoninėje mirė 11 pacientų, visi neskiepyti. Ilgai lauktas ir džiugus įvykis Mokolų sodų bendrijoje. Čia savivaldybės biudžeto lėšomis išasfaltuota Šakališkių gatvė. Jos atnaujinimas kainavo apie 100 tūkstančių eurų. Marijampolės meras pripažįsta, kad sodų bendrijų keliai prasti. Jie remontuojami pagal tai, kuriuose soduose yra daugiausiai nuolatinė gyvenamąją vietą deklaravusių žmonių. Mokolų sodų bendrijos gyventojai jau važiuoja naujai išasfaltuota pagrindine Šakališkių gatve. Ji atnaujinta Marijampolės savivaldybės biudžeto lėšomis. Projekto vertė 102 tūkstančiai eurų. Savivaldybės vadovas pabrėžia, kad gatvės asfaltuojamos pagal tai, kuriuose soduose yra daugiausiai nuolatinę gyvenamąją vietą deklaravusių žmonių. Šiemet padarėm Papartį, padarėm Šakališkių šitą gatvę ir dar buvo suplanuota Ramybės gatvė gretimuose soduose, bet ten pasitarę su bendryje ir gyventojais nusprendėm, kad vis tik svarbiau joms yra kanalizacija. Tai kadangi šiemet kanalizaciją vedame, tai jau šiemet nepavyks. Tiesiog pavojinga būtų, kadangi labai giliai kasama kanalizacija, tai truputį bijomės, kad nepavyks viską sutankinti, tai norim, kad žiema praeitų, o po to pavasarį Ramybės gatvė tikrai bus padaryta. Ir dar dvi sodų bendrijos, tai konkrečiai Jovaro sodų bendryje ir Piliakalnio sodai, kuriuose irgi bus padarytos pagrindinės gatvės, kurios buvo planuotos, įtrauktos į programą valstybinę, kurios vėliau neliko, tai vis tiek žmonėms pažadėta, žmonės susitvarkė dokumentus, atidavė tas gatves savivaldybei, tai mes savo įsipareigojimus įvykdysim ir padarysim iš savo savivaldybės biudžeto. Meras pripažįsta, kad sodų bendrijų keliai prasti ir šis remontas tik lašas jūroje. Čia tik tai pirmos bus 6 gatvės, kurios sodų bendrijose, o tos sodų bendrijos yra didžiulės, vis labiau apgyvendinamos. Tai ateityje tikrai didžiulis bus iššūkis asfaltuoti ir kitas gatvės ir matyt, jas reikės asfaltuoti, bent jau tas, kurios atitinka minimalius reikalavimus, kur galima įvažiuoti su klotuvu, nes yra daug gatvių, kurios tiesiog sunkiai mašina telpa juose. Tai tikrai didelis iššūkis bus ir noris, ir mes su valstybe tą kalbame su ministerija, kad reikalinga papildomai pinigų vis tik šituos žvyrkelius sodų bendrijų gatves asfaltuoti, nes savivaldybė viena iš savo biudžeto nepajėgs. Tai planuosim, dėliosim programas, aišku, pirmiausia bus daromos tos gatvės, kuriuose intensyviausios eismas, kuriuose daugiausiai žmonių gyvena, tai, o tos šalutinės gatvelės, kaip sakau, turi žmonės, jeigu nori greičiau gatvės sulaukti, naudotis mūsų savivaldybė veikiančią programą, iš kurios ir daugiabučiai daromi, ir jau ne viena gatvė yra padaryta, susitvarkyti, pasidaryti projektą, prisidėti nemažiau 20%, kreiptis į savivaldybę ir tada savivaldybė atlieka darbus. Turbūt toks modelis yra greičiausias gauti gatvę, ta, kuri nėra prioritetiniuose sąrašuose. Tikimasi, kad sodų ir kitų gatvių priežiūra pagerės pertvarkius kelių priežiūros ir plėtros programą. Reforma suteiks daugiau savarankiškumo savivaldybėms, o lėšos keliams tvarkyti planuojama didės iki 30%. Dabar Seime kaip tik svarstoma kelių plėtros programos nauja pertvarka, nauja redakcija įstatymo. Tai jeigu viskas bus patvirtinta taip, kaip žadėjo ministras, kas mums iš principo tenkina, tai kitais metais turėtų tarp 20 ir 30% didėti mūsų kelių plėtros programa. Tai būtų tikrai labai ženklus prie mūsų dabar 2 milijonų, tai tikrai būtų ženklus prisidėjimas, jeigu ten papildomai pusė milijono ar daugiau būtų gauta. Tai aišku, tie visi pinigai nueitų į būtent į mūsų savivaldybės gatves, tame tarpe, aišku, ir į sodų gatves, tai tikrai jau ženklus būtų pastiprinimas, tai labai laukiam, kaip pavyks, ar Seimo nariai pritars tokiai pertvarkai ir Marijampolė iš to tikrai laimėtų.
Nesėkmingai ši diena prasidėjo vienam iš Litagros parduotuvės pardavėjų. Apie 9 valandą ryto vyras pamatė, kad su mašina iš darbo jau neparvažiuos. Ant jos yra užvirtęs stulpas. Kaip paaiškėjo, į elektros stulpą stovintien šaligatviu atsitrenkė Maksimos sunkvežimis Mercedes-Benz. Net laikę smūgio stulpas užvirto ant aikštelėje stovėjusio automobilio Mazda 5. Laimei, žmonės nenukentėjo. Automobilio savininko teigimu, mašinos remontuoti jau neapsimoka. Kadangi žmonės nenukentėjo, iki teisminis tyrimas nepradėtas. Marijampolės policija praneša apie sėkmingą operaciją. Jos metu buvo sulaikyti 3 asmenys – marijampolietis ir 2 Vilniaus miesto gyventojai. Kratų metu pas įtariamuosius gyvenamosiose vietose ir garažuose rasta bei paimta per 12 tūkstančių pakelių kontrabandinių cigarečių. Aptikta ir apie 20 litrų spirito. Dėl įvykio pradėtas iki teisminis tyrimas. Jam vadovauja Kauno apygardos prokuratūra. Praėjusio penktadienio vakarą Vilkaviškyje Jono Basanavičiaus aikštėje atlikus dalinę 18-mečio apžiūrą pasirasti 2 folijos rutuliukai, kuriuose buvo galimai augalinės kilmės narkotinių ar psichotropinių medžiagų. Galimai narkotinių medžiagų rasta ir pas 49 metų vyrą Kazlų Rūdos savivaldybės Reikaviškio kaime, policijai sustabdžius jo vairuotą automobilį Audi A4. Pradėti iki teisminiai tyrimai. Per ilgąjį savaitgalį policijos pareigūnai regiono keliuose prie vairo sustabdė 5 neblaivius vairuotojus. Jiems nustatyta nuo vidutinio iki sunkaus girtumo laipsnio. Didžiausias girtumas – 2,81 promilė. Kylančios degalų kainos kelia vis daugiau nerimo. Vairuotojai ieško pigiausių variantų ir dairosi į užsienį, o degalinių atstovai skaičiuoja nuostolius. Deja, prognozės neoptimistinės. Degalų brangimo tendencijos tikėtinai išliks ir artimiausiu metu. Pastaraisiais mėnesiais degalų kainos siekia seniai matytas aukštumas ir skaičiai degalinių švieslentėse dar vis didėja. Jeigu žiūrėti nuo rugsėjo pradžios iki dienų, tai didmena Lietuvoje pakilo apie 15 centų. Dizelį, aš kalbu, populiariausią produktą. Tiek benzino, tiek dizelino ar dujų kainų augimas yra panašus. Ir pagal degalinių skelbiamas kainas, kaina pavyzdžiui už litrą 95 benzino šiandien kai kur siekia ir 1,5 euro. Kainų kilimo priežastys, tai ir pasaulinės naftos kainų tendencijos, nemenkai prie to, anot pašnekovo, prisideda ir mūsų šalies valdžia. Lyginant su pirmu karantinu, kai buvo naftos kaina pasaulinė 30 doleriai barelis, dabar yra 83-85, tai vos ne 3 kartus pašoko. Bet bendram kontekste, sakykime, yra 2 veiksniai. Tai yra pasaulinės tendencijos, ką mes negalim įtakoti, barelio kaina, ką mes matom švieslintėse. Ir antras dalykas, ką mes galim įtakoti, tai Lietuvos valdžios sprendimai. Kaip pavyzdys, 10 centų litrui mum kainuoja dizelinui. Mes mokam 10 centų brangiau vien dėl to, kad susigalvojom patys nieko neverčiami maksimalų bio dalies maišymą daryti. Yra iki 7%, kai yra Europos Sąjungos minimalius reikalavimas iki 3%. Tai mes, kadangi maišom ne 3%, o 7%, nu, tai mums pabrangsta kiekvienam žmogui 10 centų dyzelinui. Nu, gyvenam kaip Šveicarija vadinasi. Taip gerai gyvenam. Nesiliaujančios kilti degalų kainos neramina ne tik degalinių atstovus, kurie stebi sumažėjusius klientų srautus ir skaičiuoja dar nuo pandemijos pradžios kritusias apyvartas. Džiaugsmo tai be abejo nekelia ir vairuotojams, kurie ieško pigiausių pasiūlymų ir net žvalgosi į užsienį. Sumažėjo, aišku, šitas sumažėjimas yra irgi masto ekonomija. Žinom, kad kuo mažiau nupirksi, tuo kaina brangesnė. Jeigu vartojimas mažėja, tai automatiškai ir tai kelia kainą. Per pandemiją krito degalinėm apyvartos, buvo kitiem ir 50%, buvo ir 70% nukritę, kai pandemija prasidėjo. Dabar jos po truputį pakilo, bet dar to iki pandeminio laiko tikrai neatsistatė. Tai aš manau, kad 30-50% kiekviena degalinė gali pasakyti, kad
užpila mažiau negu iki tol būdavo. Aš manau, kad ir išsigandę visi laukia ir šildymo sezono ir mažiau važiuoja. Neigiamai reaguojama. Neramu? Na taip. Darbas susijęs su transporto sritimu. Transporto įmonė turi, na tai viskas tik brangsta, o valstybė nieko nepadeda, nei smulkiam verslui, nei stambiam. Realiai, va dabar kaip tik važiuoju nuo Vilniaus, tai taip žiūrėjau stendus ir va čia sustojau, nes keliais centais pigiau. Na tai kažkiek tai renkiesi, kur piltis, nes manau, ta kuro kokybė vis tiek nieko nesiskiria. Skambančios prognozės deja neoptimistinės. Degalų brangimo tendencijos tikėtina išliks ir artimiausiu metu. Prognozės mes girdim, ką kalba. Ministras kalba aplinkos apsaugos, kad nori, kad 2 eurai kainuotų dizelinas. Ruošiasi dabar dar svarstoma yra taršos visokie mokesčiai kalkuliuoti kainą. Na, aš nežinau, kad mes viduje Lietuvoje patys bandom būti brangiausi ir susikeltos mokesčius, nu tai aš nesuprantu tokių dalykų. Kiek iš bendro rato, tarkim, artimo rato žmonių, tai tiesiog daug kas keliasi į ūsienį, taip pat ir va, transporto įmonės tiesiog keliasi į ūsienį. Ir taip tikrai sutaupo daug pinigų. Tai. Tiesiog Lietuvos valstybė praras verslus, praras finansus ir žiūrėsim, ką tada kalbės. Nepaslaptis, kad iš visų Valkyje visą važiuoja į Lenkiją apsipirkti dešros, pieno ir kitų produktų. Tai su dabartiniais valdžios sprendimais, kada dirbtinai maksimaliai dedamos pastangos užbranginti tą dizeliną, kai Lenkai to nedaro, tai aš nenustepsiu, kad lietuviai tuoj pilnais bakais ir iš Lenkijos grįžta. Tada gausis, kad viduj dar labiau pabrangs, nes mažai suvartojama, o biudžetui valstybės. Tai kadangi tranzitinė šalis, kitose šalyse tiek Latvija, tiek sakykime, Estija, ten Lenkija to nedaro, tai visas tas tranzitas, transportas pilsis tenai. Tai vėl gausis, kad vėl mažiau Lietuvoje nuperkama ir vėl turės ta kaina būti brangesnė tiesiog. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis per ilgą į vėlinių savaitgalį Marijampolės apskrityje ištirti 621 naujas koronaviruso atvejis, 216 Marijampolės savivaldybėje, 153 Vilkaviškio rajono savivaldybėje, 143 Šakių rajono savivaldybėje, 74 Kazlų Rūdos savivaldybėje, 35 Kalvarijos savivaldybėje. Lietuvos statistikos departamento duomenimis Marijampolės savivaldybėje per 14 dienų naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų tenka 1112. Iš viso paskiepyta kiek daugiau nei 62% savivaldybės gyventojų, iš jų pilnai beveik 57%, sustiprinančia doze 3% savivaldybės gyventojų. Marijampolės ligoninė informuoja, kad per ilgą išmetinį savaitgalį buvo paimti 308 tyrimai, šio ryto duomenimis gautas 271 atsakymas, 30 šių teigiami pacientams. Iš viso šiuo metu ligoninėje serga 4 darbuotojai, COVID-19 skyriuje gydomi 55 pacientai, 51 iš jų reikalinga deguonies terapija. Mirė 11 pacientų, visi neskiepyti. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 4 pacientai. Bendrovės Mantinga investicinių planų pandemija nestabdo. Kitais metais įmonė planuoja investuoti daugiau nei 33 milijonus eurų. Bus įsigyta nauja sluoksniuotų gaminių linija, kurios dėka padidės gamybos efektyvumas. Kita investicijų dalis bus skirta pirmosios įmonės gamyklos rekonstrukcijai. Duonos užkandžių ir šaldytų gaminių įmonė Mantinga pasitvirtino ambicingą investicijų planą. Ateinančiais metais bendrovė planuoja investuoti daugiau nei 33 milijonus eurų. Didžiausia suma per 11 milijonų eurų bus skirta naujai sluoksniuotų gaminių linijai įsigyti. Gamybos plėtra padės įmonei dirbti ne tik efektyviau, bet ir tvariau. Gaminsim įvairius sluoksniuotus gaminius ir praplėsim savo sortimentą. Tai jinai bus jau kaip ir naujausių technologijų, tai reiškia, energijos efektyvumas bus tikrai daug didesnis. Bus pakankamai automatizuota linija, galėsim gaminti daugiau gaminių negu dabar.
Tai ne tik našumo prasme, bet ir rūšių prasme sluoksniuotų gaminių efektyvumo. Tai bus už dabartinę esamą, ten irgi pakankamą automatizuotą liniją, bus 30% našesnė, nes tai bus ir platesnė, ir greitesnė. O gaminių asortimentas, įsikau, gal kokia nu, papildomai iki 10-20 kategorijų, tai ką reiškia, kad kiekvienoje kategorijoje gali ir 10-20 gaminių atsirasti. Tai sunku pasakyti čia nedieną, kiek jų įsivystys, bet tikrai galimybių turėsim daug daugiau. Kita investicijų dalis, daugiau nei 5 milijonai eurų, bus skirti pirmos įmonės gamyklos rekonstrukcijai. Leis didinti darbo efektyvumą ir tuo pačiu gerinti ir darbuotojų darbo sąlygas, nes bus ir sumažinama ir fizinių darbo vietų, bet tuo pačiu ir bendrosios patalpos bus atnaujinamos, praplėstos buitinės patalpos, didinamos valgyklos, poliso zonos ir panašiai. Pirmoji gamykla buvo pastatyta 2000 metais, jau 21 metai, neaišku, visą laiką vis plėtėsi, iki kokių 2012 ar 13 metų vis mes po kažkiek tai praplėsdavom ir šiandien dienai buvo kas metai daromis įvairios investicijos ar įrengimų. Ar tai patalpų rekonstrukcijos šiais metais padarėm nemažą investiciją į vėdinimo sistemą, kur irgi pagerinom ir tiek ir visą oro cirkuliaciją, tiek ir temperatūros reguliavimą geresnį, tai irgi palengvino darbo sąlygą žmonėm. Tai tikrai visą laiką investuodom, bet šiuo metu, sakym, vienu kartu padarysim daug daugiau, kad na, tikrai atitiktų visus šiuolaikinius standartus, tiek darbo sąlygų, tiek ir efektyvumo prasme. Likusi finansavimo dalis bus naudojama naujos verslo valdymo sistemos diegimui, palaikomosioms investicijoms, ateities projektų galimybių studijoms bei projektavimui. Visas pasaulis jau nebeusidarys, gal pavieniai šalys, tai manau kažkokį tai gali būti paklausos vyravimą, bet ne tokį ženklus. Kas gal labiau gazina, tai kaštų krizė, bet irgi mes planuojame investicijas, kurios nu, tarnaus minimum 15 ar 20 ar 25 metus, tai nu, nežiūrime į trumpalaikį periodą. Matom, kad mes turim paklausą, mūsų gaminių trūksta, turim kur parduoti, turim įvairių kontraktų ir įsipareigojimų savo klientam. Tai dėl to ir investuojamo, tai trumpalaikiai kažkokį tai svyravimai, ar kas bus kitais mes dar infliacijos ar panašiai, nu, tai čia bus vis tiek trumpalaikis dalykas ir manom, kad nu, eis ir praeis, o mes dirbsim toliau. Mantingoje šiuo metu veikia 3 gamyklos, jose dirba apie 1500 žmonių. Apie 65% pagamintos produkcijos yra eksportuojama į 37 pasaulio valstybės. Planuojama, jog šiemet bendrovės apyvarta perkups 100 milijonų eurų. Tiek informacijos paruošėme šiandieną. Ramaus jums vakaro. Sudie. Palangos botanikos parke vykusiame pirmajame Baltijos šalių kroso čempionate Lietuvos rinktinės gretose startavo ir 3 Marijampolės sporto centro auklėtiniai – Danielis Bendaravičius, Airidas Bendaravičius ir Evaldas Gustaitis. Airidas Bendaravičius 4 km distancijoje tarp jaunių iškovojo 3-ąją vietą. Sportininkus treniruoja Vladas Komisaraitis. Ten pat vykusiame Lietuvos lengvosios atletikos kroso taurės finaliniame etape savo amžiaus grupėse nugalėtojais tapo Airidas Bendaravičius ir Airidas Simanavičius. Adrijus Alminas, treniruojamas Pauliaus Bieliūno, buvo 3-as tarp jaunuolių, o Evaldas Gustaitis iškovojo 3-ąją vietą tarp suaugusių sportininkų. Komandinėje įskaitoje tarp rajonų laimėjo Marijampolė, tapusi šių metų Lietuvos lengvosios atletikos kroso taurės nugalėtoja. Susumavus 6 taurės etapų rezultatus, nugalėtojais asmeninėse įskaitose tapo Airidas Bendaravičius ir Airidas Simanavičius. Marijampolės sporto centro baseine vyko tradicinės plaukimo varžybos rudens sprintas. Įvairiais stiliais ir įvairiuose nuotoliuose sportininkai varžėsi 2 dienas. Jauniausiųjų gretose po 3 pirmasias vietas iškovojo Dalios ir Aurimo Kadūnų auklėtiniai Gintaras Kivylius, Greta Veiverytė, Dovydas Adomaitis. Po 2 pirmasias vietas laimėjo Dalios Sagaitinės treniruojamos Gilė Kedytė ir Augustė Kaminickaitė. Ant prizininkų pakylos po 2 kartus kopė Dalios ir Aurimo Kadūnų
jaunų treniruojami Agota Skritulskaitė, Liepa Liurentaitė, Danielė Kutsaitė, Medeina Gluoksnytė, Viltė Šopytė, Ignas Mačiuta, Vincentas Vaitulionis, Domas Kubilius, taip pat Edvardo Kedžio treniruojami Mažvydas Kedys, Dovydas Pakutka, Paulius Kaškevičius, Mėta Kalasinskaitė bei Dalios Agaitinės auklėtinė Fausta Leiberytė. Vyresniųjų plaukikų gretose tris kartus ant aukščiausios pakylos kopė Rugilė Abračinskaitė, Adris Klimavičius, Nojus Šikorskis. Po du kartus nugalėtojais tapo Gražvydas Kivylius, Skalmantas Kivylius. Sportininkus treniruoja Aurimas ir Dalia Kadūnai. Rygoje vykusiame pasaulio fit model čempionate Lietuvai atstovavo klubo Taura sportininkė Kristina Mickienė, treniruojama Rinaldo Česnaičio, kuri laimėjo du aukso medalius kategorijoje iki 1,60 m ir kategorijoje virš 35 metų. Tai vieni didžiausių sportininkės pasiekimų, kurie svariai prisidėjo prie to, kad Lietuva bendroje šalių įskaitoje užėmė trečiąją vietą. Kiti klubo Taura sportininkai tą patį savaitgalį dalyvavo tradicinėme tarptautinėme turnyre Čekijoje. Čia geriausiai sekėsi Martynai Binderytei moterų figūra bei Žanui Stankevičiui klasikinė figūra, kurie iškovojo antrasias vietas.